Sveiki visi, ką kalba Lietuvos psichai neadekvatai, tikrai įdomu paklausyti, nes iš tikro paklausius jų laidų galima suprasti, kad jie po truputį konsoliduojasi, vienijasi ir tas fašistinis naratyvas Lietuvoje vis labiau ir labiau įgauna pagreitį. Va, aš perklausiau eilinę YouTube kanalo neredaguotą laidą ir laidoje dalyvavo atsargos pulkininkas Vaidotas Malinionis. Ten jau jis yra prišnekėjęs daug nesąmonių, daug fašistinių tokių naratyvų, jis pastovai pabėrė. Bet va šitoje laidoje tikrai jis jau atvirai kalba, ką reiktų daryti Lietuvos administratoriams, kaip neutralizuoti kitaip manančių žmonės, ir jis net priskiria ir tą feikinę poziciją jiems, turiu galvoje Puidoko koaliciją ir Uspaskicho koaliciją, aš tai reiktų tada paklausti ir logiškai pagalvoti, o ką jie padarytų su mumis, kurie realiai tikrai labiau supranta visus tos politinius procesus ir iš tikro Lietuvos administratorius faktiškai vardyje jau kaip adekvačių Lietuvos žmonių priešais. Taigi YouTube kanale neredaguota laida Kova šalies viduje, paleisiu iš keletą audio ištraukų, jas būtina išsisaugoti. Užteks audio formate tų iškarpų, nes video tos iškarpas užima daugiau laiko ir plius dėl autorinių teisių, bet kada kitas kanalas gali apskųsti kitą kanalą už turinio ėmimą, dėl to geriau cituoti pasisakymus, jų pasisakymus audio formate, bent aš taip manau. Edvinas Jusys yra to kanalo neredaguota administratorius ar savininkas ir pasitin renkasi labai daug fašistuojančių Lietuvoje žmonių. Ir Kasčiūnas, ir buvęs saugumietis visuomeninių procesų kontrolės departamento viršininkas Melianas, Imantas Melianas, jeigu teisingai aš pamenu jo pavardę. Didžiausi tie tokie fašistiniai pasisakymai kaip tik ir buvo padaryta tame neredaguota kanale Edvinas Jusys. Ir jis leidžia atvirai pasisakyti tiems fašistėliams, galima sakyti, net juos kažkiek žurnalistinė prasme paprovokuoja ir jie pradeda atvirauti. Taigi, Malinionis, atsargos pulkininkas, jo laidoje ir paklausykime pirmąją audio ištrauką, ką jie kliedi apie informacinį karą, apie taip vadinamą iš jų pusės žiūrint kitą pusę. Paklausykime. Gerai, tasme, dabar ne dauguma įstatyminį būdu suvaržo, žodžiu, tai nauja dauguma labai sėkmingai kitų įstatymų gali tą suvaržymą panaikinti. Čia, nu, jeigu dabar mes turėtume valdžioje kažkokią politinę jėgą, kuri turėtų, nežinau, tenais galimybę keisti konstituciją, žodžiu, tokia būtų koalicija, tai tada galbūt kažkas būtų įmanoma, bet įstatymų tai, nu, čia trumpalaikis sprendimas. Žiūrėkit, aš galvoju, kad jeigu vienas dalykas, tai mes kažkaip nesuprantam, kad mes kare esame. Va, aš prie to ir linkiu. Mes šito liktai kare, bet liktai ir demokratija, ir liktai neturim nieko varžyti, turim varžyti. Ukrainoje, pavyzdžiui, dabar, jie kuri jau tikrai kariauja kinetinį karą ir ne tik kinetinį, pas juos tokių veikėjų, nu, nepraslysta jau niek. Na, visa laidos esmė yra tame, kad atvirai yra išsakoma, kad su kitaminčiais reikia susidoroti. Ir kaip jis ten nekalbėtų, kokias jis formuluotės berinktų,
Faktiškai jis ragina Lietuvos administratorius susidoroti su kitaminčiais ir kaip pavyzdį pateikia kariaujančią Ukrainą. Teisybės dėliai reikia pasakyti, kad visos partijos Ukrainoje, politinės partijos, blogeriai, kurie pasisakė prieš tuometinį Kijevo fašistinio huntą, jie buvo iš tikro neutralizuoti ir nereikia čia pateikti nei pavardžių tų blogerių. Ir tie, kurie domėsi Ukrainos politiniais įveikiais, visą tai žino ir tai buvo padaryta dar prieš tą karinę operaciją ar prieš karą, kaip norite, taip ir vadinkite. Vieni tai vadina karu, kiti specialioji karinė operacija, faktiškai kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Ir jis, tas atsargos pulkininkas, duoda Ukrainos pavyzdį sąmoningai, nes puikiausiai jis žino, kas ten buvo padaryta, buvo susidorota ir su politinėmis partijomis jos buvo uždarytos, o kitaminčiai buvo tiesiog fiziškai neutralizuoti, kas nušautas, kas dingo be žinios. Va, jis tokius pasiūlymus ištransliuoja viešai ir galima sakyti, jie tam ir atlieka tą vaidmenį, į visuomenę įveda tą diskusiją, ką reiktų daryti va, su tokiais, kaip jie sako, rusiškojo pasaulio atstovais. Tai, kad visi rusiški kanalai kabelinėse televizijose buvo pašalinti, jiems tikrai to nepakanka. Kur ne, ir jie negali užimti politinės jėgos kažkokios, nes jie yra kaip priešo agentai gaudomi ten yra, taip. Net ir propagandistai, tie, kurie pas mus šitos visokios reiškia, kaip ten tos, kaip ten, kurios? Nu, iš Trakų ten, tokia viena. Tai tos, žodžiu, tos ekspertės ir panašios gorienės. Ekspertai jums patinka, žinoma. Na, paminė Milda Bertašiūnaitė, matyt, jam nepatiko tai, kad Milda Bertašiūnaitė darė gana tokius efektingus video ir transliuodavo juos rusų kalba ir tikrai rusų auditorija jos matė, jos išgirdo apie tos video, kalbėjo, komentavo, dalinosi socialiniuose tinkluose ir jie to daleisti negalima, nes yra minimos jų pavardės ir jie gal iš tikro, turbūt iš tikro viduje yra bailiai, prisibijo ir galvoja, va, šita informacija pasieks atitinkamus Rusijos spectarnybas ir galbūt karo atveju ar dar kokiomis tai kitomis aplinkybėmis bus imtasi priemonių prieš jūs, nes tie fašistiniai pasisakymai, tie paminklų grevimai tikrai nepraeis be atsako ir Milda Bertašiūnaitė tokiame savo stiliumi ištransliuodavo visą tą informaciją. Tie video filmukai su jos turiniu buvo gana efektingi, gana neblogai padaryti, jeigu kalbėti apie jos tą YouTube kanalą, bet aš vieną dieną bandžiau surasti tą kanalą, nes dėl laiko stokos aš visų tų kanalų nebegaliu susekti. Ir mano nuostabai, aš to kanalo neberadau, matytas kanalas yra užblokuotas, aš iš tikrųjų nežinau, bet to kanalo nebėra, galbūt aš klystu, bet prieš savaitę aš to kanalo nemačiau. Ir mano giliu įsitikinimu, kad ypatingai yra sekama va tokia informacija ir tie YouTube'iniai kanalai, kurie transliuoja visą tą turinį Rusijos auditorijai. Nesvarbu, aš nekalbu apie turinį, bet tas turinys tikrai yra po padidinamojų stiklų. Ir galima sakyti, kad Bartašiūnaitės kanalas buvo užblokuotas vien dėl tų priežasčių, kad jį transliavo rusų kalba ir Rusijos federacijos auditorijai. Tai yra mano subjektyvi nuomonė. Bet va, sprendžiant iš va tokių fašistuojančių atsargos pulkininkų, Vaidotų, Malinionių,
Bartašiūnaitės darbas matyt jam užmynė ant geros vietos, ant mazolio ir jis čia dabar vėmė toje laidoje. Gorienės, tai tokius Maskvoje net jie sprogdina, Ukrainė. Va, atvirai, net mačiau komentaruose, čia ir Giedrė Gorienė reikėtų atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar Milda Bartašiūnaitė, kurios turinys faktiškai, skaitau, buvo geresnis nei Giedrės Gorienės, nors Giedrė Gorienė taip pat kviečia laidas, aišku, labiau tokius išlaikytus pašnekovus, galima sakyti, feikinius opozicinius, bet vis tiek ten toje laidoje prasiveržė ir nemažai tiesos, todėl Giedrė Gorienė reikėtų taip pat pasisaugoti, nes va tokie fašistuojantis atsargos pulkininkai viską darys, kad užčiaupti ir kaip pavyzdį iš čia duoda tokį neteisingą mano žodžio sulyginimą, kad va tokie žmonės Maskvoje buvo sprogdinami. Net iš komentarų mačiau, kad patarimai neredaguota kanalui tokių dalykų neviešinti YouTube, nes gali už va tokius dalykus net panaikinti kanalą. Ir va toje vietoje Malinionis atvirai pasako, ką jis padarytų su tokiomis Bartašiūnaitėmis, Gorienėmis. Jis tiesiog su jomis susidarotų, jeigu jis turėtų tokią absoliučią valdžią ir jeigu jam reali valdžia būtų duota į rankas. Todėl Giedrei Gorienei taip pat reikia pasisaugoti nuo tokių psichopatų. Ir nesvarbu, ar aš sutinku su Giedrės Gurienės turiniu, su Janutinės turiniu, su Janutinės visiškai aš nesutinku turiniu, bet visi tie kanalai turi teisę egzistuoti, nes aš esu laisvo žodžio šalininkas, bet kada va tokie neredaguota kanalas taip pat turi teisę egzistuoti, bet va tokie fašistiniai pasisakymai jau peržengė tas raudonas linijas ir faktiškai potekstė yra susidoroti fiziškai va, su tokiais asmenimis ir taip neva kovoti prieš Rusijos atseit kažkokią tai grėsmę. Ačiū. Nu taip, jie kariauja. Nu, aš nesakau, kad reikia smurtą dabar organizuoti prieš juos, bet juos reikia užčiaupti. Iš čia pasitaiso, nereikia organizuoti smurto, bet jos reikia užčiaupti. Įsivaizduokite, kokie jie yra ciniški, kaip tu tą žmogų užčiaupsi. Aišku, įkišti jį galima į kalėjimą, kaip buvo užčiauptas Algirdas Paleckis. Ir fizinio smurto nereikia, bet va, Paleckis sėdi 6 metai, iš gyvenimo išbraukta 6 metai ir jiems va tokie metodai yra normalūs, jie Lietuvos visuomenėje reiškiasi, jie kalba ir kas liūdniausia, ta Lietuvos visuomenė tai toleruoja ir matyt prisitoleruos. Taip, nes prieš mūsų... Internuoti, žodžiu. Reikia užčiaupti, taip, tai yra... Nes jeigu turi būti kažkas, aš nežinau, kaip tą teisiškai, juridiškai sutvaryti, jeigu gali teisininkai pagalvoti ir pasiūlyti, ne, kad įstatymai neprieštarautų, bet turi būti kažkokia tarp nevyriausybinė, vyriausybinė, aš nežinau, komitetas, komisija, kuri nusprendžia, va, žiūrėkit, yra sakykime, punktai arba yra bruožai, ane? Ir patiktas informacijos pakanka, kad šitas kanalas ar šita Gorienė ar Tutkus, ane, dirba, reiškia, ir transliuoja Maskvos naratyvus. Na, įsivaizduokite, ką jis kalba, viską reikia padaryti, užčiaupti ir susidoroti, viską reikia padaryti legaliai, nes jie žaidžia tos žaidimus, demokratinius žaidimus. Kažkaip reikia teisės pagalba, teisininkų pagalba, visą tai apiformintų, kad gražiai atrodytų ant popieriaus. Mano nuomonė, bet ką galima padaryti teisiškai, galima supudyti žmogų nekaltą kalėjimą irgi pagal kokią tai teisinę formuluotę. Ir va, jums realus pavyzdys yra Algirdas Paleckis, kuris yra nuteistas už ketinimą
šnipinėti. Reiškia, kažkas įlindo į jo galvą, perskaitė mintis, minčių policija nusprendė, kad jis ketino šnipinėti. Jis nešnipinėjo, bet jis tik tai ketino. Bet jie yra rašę šitą formulę ir pasinaudoja va tokią formulę visiškai ne tai, kad nesąmonė, bet čia visiškas bispridėlas ir va žmogų pasodino į kalėjimą. Faktiškai ir mane gali nuteisti už ketinimą šnipinėti, ką aš žinau, ką aš galvoju, ką aš turiu galvoje ir jie gali tai pateikti. Sakys, va, mūsų kažkokie tai kompiuteriai rodo, kad tu sėdi rusiškose Telegram kanaluose ir rašinėji kažkokį tai komentarą, kuris komentaras gali būti ir šnipinėjimo, koks nors tai pasisakymas ar traktuoti. Ir čia tiems fašistams tai padaryti visiškai, visiškai lengva, bet teisybės dėliai atbulinė data, visus juos taip pat galima pasodinti į kalėjimą, nes įsivaizduokite, teoriškai, jeigu ateina į Lietuvos valdžią o tokie žmonės, tokių pažiūrų kaip aš, ir pakelia visus tos pasisakymus ir atbulinė data, juridiškai padaro įstatymą, kad visi tokie turi už tai atsakyti ir va, juos pasodinti galima į kalėjimą. Čia yra jėgos balanso dalykai. Kas turi valdžią, tas ir užsako muziką. Jeigu mano pasaulėžiūra žmonės būtų valdžioje, jie ir veiktų pagal savo pasaulėžiūrą, pagal įsitikinimus ir va tokie fašistai, tikrai fašistai būtų užkardinti. Bet dabar, kadangi jie yra valdžioje, jie administruoja Lietuvą, jie gali savo tas šizofreninės pažiūras, ar kaip jas pavadinsi, taip pat padaryti legalės Lietuvoje. Va čia yra kas stipresnis, tas ir užsako muziką. Ir tarp kitko labai labai keista, įeikite patys į tą kanalą, neredaguotą ir video aprašymę. Prieš video aprašymą yra 3 skaičiukai parašyti, 666, nežinau ką čia tai reiškia ir kas čia per ženklas, ar čia per koks tai jokelis, ar, bet va, video aprašymas prasideda nuo 3 skaičių 666, einame toliau. Aš nežinau kaip, bet ką reikia daryti. Aš dabar taip galvoju. Tai po šitų rinkimų gali atsiras kokia nors komisija, kuri sakys, va, neredaguota kanale, pulkininkas Vaidas Malinionis ir laidos vedėjas kursto karą ir mes dabar juos į sąrašiuką ir užrauksim. Aš nekurstau karo, karas vyksta jau. Ne, tai bet va čia esmė, kad nuo tų... Ne, dėja, jie kursto karą, ypatingai tas atsargos pulkininkas ir raginimas užšiaupti kitaminčius, vienai par kitaip su jais susidoroti, yra karo dalis. Jie kursto tą neapykantą kitiems žmonėms, kitaip mąstantiems ir tai yra karo kurstymas, visa ta informacija, kurią jie išvarto, yra karo kurstymas ir jie nori, kad Lietuva įsitrauktų į realius tos karinius veiksmus. Jie apie tai tik kalba, skiriasi tik detalės, nes kiek aš supratau, toje laidoje jis ištransliavo tokią nuomonę, kad buvęs Lietuvos kariuomenės vadas Rupšys faktiškai kalba jau prieš Lietuvą, nes jis pasisakė prieš fortifikacijas, nes kiek dabar žinau, Kasčiūno planas fortifikuoti visą Lietuvą, priminuoti ten tų minų, užminuoti visus tos tiltus, taip pat gilinti buvusius melioracijos griovius, faktiškai paversti šalį visiškų poligonų. Ir Rupšys, buvęs kariuomenės vadas, tam nepritarė, viešai tai išsakė ir jie dabar toje laidoje kirto, ten laidos pradžioje, aš tos vietos nekirpau, toje vietoje jie kala prie sienos tą Rupšį, nors tas Rupšys toks pat rusofobas, sisteminis, bet matyta, su tais visais, visomis tomis naujomis Kasčiūno nesąmonėmis jis nesutinka ir viešai jis išsako, jis turi tokią teisę išsakyti
Ir va, tas atsargos pulkininkas Malinionis, kaip ten jį ištransliuoja, kad jis yra vos ne Lietuvos priešas ir jau veikia prieš Lietuvos valstybę. Kas įdomu, taip pat deda jį į vieną vietą ir su Anušausku, nes Anušauskas matyt pritarė Rupšio poziciją ir ten vyksta ta kova tarp jų, jie ten vienas ant kito varo ir kiek aš supratau, Lietuvoje yra dvi tos karinių vanagų grupuotės, viena Anušausko ta grupuotė, kuri pirkti buvo už tą sunkę ginkluotę, kurie ateis palei jos tik tai po keletą metų, nes reikia laukti eilėje, kol visa tai įvyks. Ir yra ta kita karinė grupuotė, Kasčiūno grupuotė, kuri yra už visiškai kitokias priemonės, daugiau radikalesnės ir jie ten tarpusavyje kariauja. Plius dar yra finansinis interesas, kas stovi už visų tų grupuočių, kokios karinės korporacijos, kokie kariniai užsakymai. Ir va, tenais taip pat reikia ieškoti piniginių tų pėdsakų. Klausykime toliau. Tai, tą naratyvą lankstyti, žodžiu. Ne, tai, bet suprantat, jeigu mes, tai demokratijos silpnumas ir yra toks prieš diktatūras, kad mes esam labai lėti sprendimų priėmėjai ir dažniausiai priimam sprendimus pavėluotai. Taip, diktatūros turi tam tikrą pranašumą šito požiūriu. Nes... Nu taip, diktatūra yra geriausia, taip kaip padarė Smetona. Žmonės išsirinko Seimą, bet atėjo Antanas Smetona su kariškiais ir padarė karinį perversmą ir mažuma atėjo valdžią, išgaudė visus komunistus, kelis sušaudė tenais be teismo. Ir va tokie malinioniai išsidoda, kas jie yra per žmonių tipažas. Jie tiesiog yra realūs tokie diktatoriai, fašistėliai, kurie gyvena savo šizofreninėmis tomis pažiūromis ir nedaug dėvė, va tokie realiai turėtų tą politinę valdžią, tai tada tikrai maža nepasirodytų. Pas rusus, reiškia, jie kariauja prieš vakarus, visos nevyriausybinės organizacijos, visi ten tie opozicionieriai, kas reikia nužudytas, kas reikia išsiųstas į užsienį, tyla. Ten net ir, sakykime, tie tokie, kur buvo ultradešinieji, kurie irgi netiko Kremliui, ne, toks kaip Girkinas, ne, aš jau nekalbu apie Prigožiną, žodžiu, su šituo, reiškia, Utkinu, nu, jau nebėra. Girkinas dingo, tai buvo tarp kitko vieninteliai, kurie dar kažką buvo galima suprasti ir įvertinti, kas vyksta Rusijoje. Dabar mes tokių kanalų neturim. Tai gal reikia įvesti šitą karo padėtį ir tada mes čia visi žodžiu komendanto valandą ir susitvarkam su visais šitais bespridėlininkais. Aš aišku, šiek tiek šaržuoju. Žiūrėkit, aš kaip tą padaryti teisiškai, aš žinau, ką reikia padaryti. Ane? Bet kaip tą padaryti, kad tai būtų vis dėlto proto ribos ir kad tai būtų nepažeista demokratija, bet kad tai būtų atsižvelgta į realias grėsmes, tai ir įmanoma. Aš tikiu, kad įmanoma padaryti. Jeigu ieškotų, mano vieno čia smegenėlė turbūt nepakaktų, čia reikėtų galbūt, žodžiu, ir žymiai, kaip sakant, platesnės auditorijos ekspertų, kurie galėtų pasakyti, va žiūrėkit, yra bruožai, šita organizacija, šitas pilietis kelia riziką, Ir juos mes, kaip sakant, nu, aš tai vis paveikia. Na, ateina kažkokie psichai, sukuria komitetą ar dar ten kokią organizaciją, kaip jį čia klėdė. Ir va, paima bet kokią, pavyzdžiui, pavardę, na, sakykime, bet kokį. Kad ir tą pačią Giedrę Gorienę, va, jie kenkia mūsų planams, mūsų informaciniam tam burbului ir ją reikia tiesiog užšiaupti. Ką reiškia užšiaupti, ar prevenciškai kišti kalėjimą, ar dar kažkaip, čia tik tai teisininkai tai gali komentuoti ar padaryti, kiekvienam atveju galima sukurti įstatymą ir va, jie laisvai apie tai kalba ir aš prisimenu, kada Lietuvos teisėsauga negalėjo susitvarkyti su kriminaliniu pasauliu, jie buvo pasidarę tokį įstatymą, prevenciškai būdavo banditas koks sulaikomas ir uždaromas 2 mėnesiams. Ten muždavo jį, kankindavo ir jeigu 2 mėnesius tas banditas atsilaikydavo, neduodavo
jiems parodymų prieš save atlaikydavo tą psichologinį spaudimą, tada jį išleisdavo, jeigu jam ten kažką pažadėdavo ar jį kažkaip psichologiškai silpnesi paveikdavo, jis pradėdavo kalbėti ir tada jį įkišdavo jau ilgesniam laikui. Tai būdavo prevencinis įstatymas, galėjo prevenciškai sulaikyti. Ir na, tokie Lietuvos psichai kaip Kasčiūnas ir va, tokie sargos pulkininkai laisvai gali padaryti va, tokį komitetą, kaip išsisiūlė Lietuvos administratoriams ir tiesiog šluoti visus, kas jiems kelia grėsmę, ar ten hipotetinė grėsmė, ar realią grėsmę. Ir iš jų pusės žiūrint, jie, galima sakyti, yra tokie kaip ir panikoje. Jie juk iš tikro supranta, kad Ukrainos klausimas greitai bus uždarytas ir viskas persikels ar į Lenkiją, ar į Lietuvą. Ir tie reikalai bus daug, daug rimtesni, nei dabar yra Ukrainoje. Tai vis galvoju, vat, teisinių kelių ir taip toliau. Mes, vat, kai vyksta tokias vat, ledų šventės, žodžiu, kodėl kitos mūsų, žodžiu, nu, tas, ne, kita pusė, tai yra tie, kurie, žodžiu, suvokia, nu, mes galėtume daryti ledų šventės Šalčininkuose, Visagine, dar kažkur, kad to žmonės pritraukti tais metodais, kurie jiem patinka ir, nu, šiek tiek kažką, tas, ne, kitokio jiem pateikti, kaip, nu, tokį tarp dainų ir šokių. Bet, nu, tų iniciatyvų iš mūsų, nu, nėra, pripažinkim. Mes nelabai rūpinamės savo baidlo masę, kad jiem kažkiek padėti, žodžiu. Tai galbūt jie yra nebeišgelbėtini, čia irgi variantas, bet tai yra mūsų piliečiai, kurie karo atveju neaišku, kur tą peilį bestų. Nu, taip, tik. Na, tai, kad jis kalba apie ledų tą renginį, visų pirma, Uspaskyvas toks pat sisteminis, kaip ir dabartiniai Lietuvos administratoriai. Uspaskichas labiau įvaldęs yra žmonių psichologija, supranta, kad norint kažkokį gauti jų balsą, reikia, kaip čia tas išsireiškė, bidlo masę duoti kažką. Uspaskichas vietoj to, kad drausti kažkokius tai rusiškus kanalus, ką padarė Lietuvos administratoriai, draudimais bando įgyvendinti tą savo šizofreninę politiką. Uspaskichas paprasčiausiai davė ledų ir tas pats vergas, tas pats zombis, tas pats nuzombintas statistinis Lietuvos rinkėjas, jis va tokiu būdu tampa va tokio Uspaskicho ar ten Puidoko įkaitu. Bet čia yra vienas ir tas pats. Aš duosiu tau ledų, tu už mane prabalsosi, o kiti tie visiškai tie satanistai, mes tiesiog uždrausime, supakuosime ir per baimę kontroliuosime jūs. Ta kontrolė gali būti ar per papirkinėjimą, taip kontroliuojami visuomeniniai procesai, nes puikiausiai jie yra valdę žmonių tas silpnybės, žmonių prigimti galų gale. O ana pusė per baimės, jūs vat, bijosite, jūs patys atnešite savo santaupas, remsite Ukrainą, remsite administratorius, pirksite bairaktarus ir jų ta psichika taip pat paveikta, o rezultatas yra vis tiek tas pats totali visuomenės kontrolė, jos manipuliavimas ir visiškai labai mažai adekvačių žmonių supranta tos procesus ir todėl mes turime tai, ką turime. Vien pasižiūrėti, žodžiu, kiek tūkstančių už tų žvaigždžių balsavo, ne, tai tu žinai, kad. Bet ten, aišku, nebūtinai jie visi yra bidla masė, galbūt yra tie, kurie tiesiog protestuoja prieš dabartinį establishmentą arba kažkas kitos jos paveikia. Bet tai vėlgi, kaip ir visada, yra ta abejojanti masė, kur yra kiekvienos organizacijos akiratė turi būti, ne, už kurią reikia kovoti. Tai aš dabar dėl Šalčininkų, tai aš pasakysiu, jūs 90-ais metais žinot, kaip bandė įtraukti juos ir grįžinti į jų mąstymą. Nežinom, papasakot. Tai vienintelis dalykas, tai būdavo krašto apsaugos savanorių pajėgų Vilniaus rinktinė organizuodavo karinius paradus Šalčininkuose. Ten būdavo rinktinės, reiškia, metinės gimimo. Nu ir nuvažiuojam su uniformom, pražygiuojam. Padėjo tai labai? Abejoju.
Bet galbūt kažkokių kitokių reikėjo, žodžiu, integracinių procesų, ne, kur tam, nu, tai yra sudėtingas procesas. Jeigu mes dabar per 30 metų... Reikėjo nacionalizuoti Šalčininkus, išskaidyti jos po gabaliuką ir išmėtyti po Lietuvą. Tai ten vienintelė, kuri pagalba buvo, tai tie vietiniai, kurie buvo dar prorusiškai, prosovietiškai kažkaip nusiteikę, jie tiesiog suprato, kieno valdžia yra šitam rajone. Jeigu žygioja Lietuvos kariuomenė, nu, reiškia, čia ne Rusijos kariuomenė, jie tą suprato. Ir aišku, ten yra vietinių, ten, sakykime, tų lietuvių patriotų, jų nėra didžioji dauguma, bet jie labai, žodžiu, džiaugdavosi tais paradais, žodžiu, ir ta abejojanti masė. Tai matyt, reikėjo kažkokių kitokių integravimo procesų. Galbūt reikėjo, kadangi ten dalis piliečių jaučiasi Lenkais, ne, tai galbūt reikėjo mums tos demokratijos Lenkijos valstybės irgi prisidėjimo, kad jie pritrauktų į savo tą identitetą. Reikėjo iškeis Šalčininkus į Seinius, žodžiu, perbražių žemėlapį ir būtų buvę viskas ok. Vienu žodžiu, tai yra sudėtingi procesai ir dabar kova dėl minčių ir širdžių yra labai svarbi. Tai todėl mes turime, žodžiu, investuoti, bandyti kažkaip užčiaupti tas prorusiškus naratyvus. Bandyti kažkaip tai užčiaupti tos prorusiškus naratyvus. Ir toje vietoje jisai kalba tiesą, kad vyksta kova dėl minčių ir širdžių. Ir kaip jis ten pats pabrėžė, kad susikoncentruoti reikia ne į tos kairiosios ar dešiniosios. Tie, kurie jis turi galvoje, jau yra apsisprendę. Tokie kaip aš, pavyzdžiui, manęs nepaveiks jokia propaganda. Ar kita pusė, ten konservatorių naratyvo pusė. Jie jau yra apsisprendę, čia apie tos dalykus yra kalbėjęs Aldous Huxley, jis Malinionis kalba apie neapsisprendusius, kad juos patraukti savo pusę yra Aldous Huxley, kada sakė savo žymėje paskaitą Berklio koledže prieš 60 metų Amerikos elitui, būsimam elitui, kad 20% yra labai lengvai pasiduodantis propagandai, jis labai lengva manipuliuoti, 20% nepasiduoda jokiai hipnozijai, bet jis kalbėjo apie tos 60% tos tą biomasę, kuri eis ten, kur jie bus pastumti. Jie tokie kaip benomonės, jie yra labai lengvai manipuliuojami ir va, ir Malinionis kalba kaip tik apie juos, apie tos 60%, kurie neturi susiformavusios pasaulėžiūros, faktiškai yra žuvytės, plastelinas ir jie juos nori paimti. Vat, kur yra informacinė kova, dėl ko aš sakau, reikia laimėti informacinį karą ir nelaimėjus informacinio karo, aišku, čia kova yra nelygi, reikalai bus tikrai, tikrai prasti. Televiziją mes, kaip sakant, uždarėm, bet reikia uždaryti ir kanalas gyvas galvas reikia uždaryti. Nes jeigu jie yra prorusiški, akivaizdžiai. Uždaryti gyvas galvas. Tai aš nežinau, kažkokie karo komitetai, propagandos, nežinau. Karo komitetai, propagandos komitetai, va, kas pas jų yra šizofreninėse galvose. Todėl, kaip sakiau, laidos pradžioje. Ir taip pačiai Giedriui Gorienei reikia pasisaugoti, nes va tokie psichai jau kūrė planus, kaip neutralizuoti ar tai kanalą, o galbūt net ir pačią galvą, kaip čia kliedė tas atsargos pulkininkas Malinionis. Va Kasčiūnas pavyzdys, komitetas ant komiteto, kažkokia tai organizacija ant organizacijos, ar tai Šaulių sąjunga, ar tai dabartinės tos kūriamos komendatūros, faktiškai Lietuva virsta, jau gal ir pavirto į fašistinę valstybę ir tai, kad aš šiandien dar kalbu, nereiškia, kad aš galėsiu kalbėti po pusmečio, gal net ir greičiau. Visą tai aš suprantu ir Lietuva tikrai, tikrai pavirto į tokią juodąją skylę. Bet tai niekas apie tai nešneka. Bet aš galvoju, kad reikia tą daryti, nes kitaip mes galime prarasti valstybę ir be jokios kinetikos. Dar porą rinkimų. Jeigu ten, sakykime, įgauna padrytį, mes įsileidžiam į Seimą, sakykime, tų puidokinių, tutkinių, vaitkinių kažkokį kontingentą, jie ten turės ruporą,
ne, kuo didesnis ruporas, tuo blogiau, tada jau tu iš ten neiškrapštysi, jo demokratinių kelių atėjo, kaip ir Hitleris irgi demokratinių kelių atėjo į valdžią. Tai va, tai šitie ateis ir dar po 4 metų jie jau pusę Seimo turės. Bet žinoma, čia yra ir kita grėsmė, jeigu mes jų neįsileidžiam, jie neturi ventilio, pro kurį eitų garas, jie kaupiasi garpodyje ir klausimas, kaip daugiau jų užsiveis, ar būnant Seime, ar nebūnant, ir vat, pasme, nuolat... Be abejo, kad būnant Seime jų daugiau bus, tas garas tik tai didės, tas slėgis puodė tik didės, jeigu tu didini, reiškia, jie įsileidė į Seimą, tai yra ir karščio padidėjimas, ir puodo padidėjimas. Bet va, tai jie į Seimą, nu, jie, tasme, bet kokiu atveju tampa debatų dalimi, jie pamato, kad yra iki tokių, galbūt, tasme, vyksta kažkokie procesai, kol jie mirksta savo sultise, ten savo kanaluose, savo šventėse ledų, tai tasme, jie gali sakyti, mes esam outcastai, mes esam tikrieji, žodžiu, va, žiūrėkit, mūsų establishmentas neįleidžia, žodžiu, o mes reprezentuojam ten kažkokį tai procentą apčiuopimo Lietuvos visuomenės. Nu čia, ar tas receptas yra toks jau, žodžiu, va čia klausimas. Nu, geras klausimas, bet... Aš suprantu, kad yra, būtų ir geresnių metodų, bet mes demokratijoje apie juos negalim žodžiu. Geras klausimas, bet aš matot, aš kiti, ir tai, aišku, ilgas procesas, bet aš vėlgi sakau, kad mums reikia orientuotis į abejojančią kategoriją žmonių, į tie, kurie apsisprendė, mums nelabai jau svarbu, tiek iš vienos, tai iš kitos pusės, jie yra arba mūsų, arba ne mūsų, bet ir jeigu mes juos įleidžiam į Seimą, tai bus be abejo labai paveikita ir paveikta ta abejojanti kategorija. Gerai, tas mes dabar nedauguma įstatyminio įstatymą. Na ir faktiškai tas atsargos pulkininkas sudeda visus į vieną katilą, tiek Tutkinius, Puidokinius, Vaitkinius, ir jį kankina tokia kaip baimė, kas bus, jeigu jie paims Seimą, ir jau tada jų tam viešpatavimui neva gali ateiti galas, ko jis nesupranta, arba jis supranta tik apsimeta, kad tiek tas Tutkus, tiek tas Vaitkus, tiek tas Puidokas faktiškai nieko to naujo politinio judesio negali nešti. Ir štai kodėl Puidokas, kada buvo išrinktas pirmą kartą į Seimą, ką jis pirmą padarė, tai nubėgo Jungtinių Amerikos valstijų suorganizuotą ambasados vakarėlį ir ten vizgino uodegą prieš tuometinį Amerikos ambasadorę ir balsavo už visas rezoliucijas prieš mūsų kaimynus. Ir jeigu amerikiečiams jis tiks, bus ženklas duotas užsičiaupti tokiems atsargos pulkininkams ir faktiškai niekas nesikeis. Čia toks kaip žaidimas. Žmonėms sukuria iliuziją, kad va, žiūrėkite, yra kažkokia tai neva opozicija ir mūsų reikalai gali pagerėti, jei jie ateis į Seimą. Bet iš tikro, kad ir tas pat Tutkus, jo taip pat už tos pasisakymus kritikavau, kaip dabar kalbu apie tą atsargos Malinionį, kuris turi kažkokių tai šizofreninių nukreipimų, fašistuojančių nukreipimo, bet tas pats Tutkus yra sakęs, tie, kurie ne už NATO, von iš Lietuvos, čia faktiškai jos galima dėti tą pačią vieną lentyną. Tik tai vienų situacija yra vienokio, kitų kitokia, ir jie kalba viens ant kito, bet iš tikro yra tas pats žmonių tipažas, ta kontrolė. Ir dar blogesnis tas žmoniškas dalykas, kad jie yra, kad jie be šeimininko tikrai negali ir jie vis tiek kažkam turės įsiteikti ir aišku visą tai jie galės pateisinti, kad va tokia situacija, reikia daryti taip, o ne kitaip, ir jie faktiškai visi yra politiniai lavonai, kyla dabar kokie tai nešvarėje upėje, ir mes visą tą mėšlą mes matome, mes apie tą mėšlą kalbame, ir faktiškai visą tai jau yra tikrai užknysę. Ir Lietuvos reikalai tikrai spręsis ne Lietuvoje, Lietuvos geopolitiniai reikalai spręsis toje vietoje, kur laimės viena ar kita pusė, jei kolektyviniai vakarai laimės prieš Rusiją, pasieks kažkokią tai pergalę,
tada ir Lietuvos bus vieta tame kolektyvinėme vakarų šia. O jei Rusija laimės pergalę, atsilaikys prieš tą kolektyvinį vakarų spaudimą ir įvykdys visus tos reikalavimus Rusija, kurios buvo viešai paskelbusi, kad NATO turi atsitraukti iki 97 linijos, tada ir situacija matyt keisis. O galbūt kita versija, jau amerikiečiai su rusais yra susitarę ir visas tas spektaklis, visi tie koviniai kariniai veiksmai yra tik tai priemonė pasiekti tai linijai, apie kurią Putinas ištransliavo, kad NATO turi atsitraukti iki 97 metų linijos, o tai reiškia, kad Lietuvoje turės nelikti NATO. Kaip NATO neliks Lietuvoje, čia yra kitas klausimas, ar tiesioginių karų tarp NATO ir Rusijos, ar bus kažkoks tai politinis spaudimas padarytas vakarams ir NATO turės pasitraukti iš Lietuvos, aš nežinau, bet Putinas veltui žodžiu nemėto ir turbūt yra jų strateginis tikslas atmušti NATO iki tos ištransliuotos Putino 97 metų linijos. Na ir dar vieną audio ištrauką, apie kurią taip, tiesiog taip pat verta pakalbėti, kurie tas atsargos pulkininkas Malinionis pradeda kalbėti apie Lenkiją, nes Lenkija yra truputį kitokia situacija ir daug Lenkų nepritarė tai ukrainiečių invazijai ir kažkiek galima sakyti, Lenkai turi daugiau sveiko proto, aš turiu minti pačią Lenkiją, pačius tos Lenkus, o ne jų politinį elitą. Paklausykime ir tada trumpas komentaras. Tai va, tai čia irgi tas pačia, bet tai turi būti nu, labai gerai galvojama ir dėliojama. Ir aišku, tų pačių problemų turi ir ta pati Latvija, ir Estija turi, ir ta pati Lenkija turi su savo visais tais ūkininkais, ne, ten, kas ten už jų stovi, yra ten, turi irgi vieną tokį panašų į Vaitkų veikėją. Kuri, žodžiu... Jie ten ne vieną turi. Nu, bet vienas toks ryškiausias yra, aš pavardėsiu neatsimenu, bet jis ten toksai labai populiarus, tarp kitko, informaciniai erdvėjai. Ir jis ten grinai, žodžiu, vienyje alia ūkininkus Lenkijoje, ne, žodžiu, prieš pastato Lenkų piliečius ukrainiečiams, žodžiu, kad čia viską ukrainiečiam daro, o va mum kas čia ką dary, žinai, ignoruodamas tai, kad Ukraina kariauja ir už juos. Na, pagrindinė vat, manipuliacija Ukraina kariauja už Lenkiją. Visiška nesąmonė, visiškas nusišnikėjimas ir visiška manipuliacija. Aš dirbu su Lenkais, aš kiekvieną dieną bendrauju su Lenkais ir visi Lenkai faktiškai 100% piktinasi, kad jų politinis elitas bent pačioje pradžioje iškėlė ukrainiečius jų teisės tiems pabėgėliams, kurie atvyko į Lenkiją. Jie buvo aukščiau pačių Lenkų ir kalbėjau su viena Lenkė, kuri dirba valytoje, nors baigusi mediciną. Ji man pasakojo, kad darbo Lenkijoje jį negavo, nes toje ligoninėje buvo priimtos ukrainietės ir kiek aš žinau, Lenkijos vyriausybė taip pat mokėjo darbdaviams visokias išmokas, kad labiau Lenkų darbdaviai imtų ukrainiečių žmonės darban nei Lenkus. Mes atsimename, visi tie patys reikalai vyko ir Lietuvoje. Čia buvo koordinuotas kolektyvinių vakarų tas veiksmas. Mažiau teisių, mažiau socialinių tų išmokų vietiniams, o ukrainiečiai tiesiog bujojo ir taip slapstėsi nuo karo. Visus tų dalykus galima žmoniškai suprasti, bet kada situacija pasikeitė ne Ukrainos naudai fronte, jie pakeitė plokštelę ir va dabar jie jau kalba kitaip, kad visi Ukrainos vyrai privalo grįžti į Ukrainą ir eiti frontą į faršą. Bet Lenkai toje vietoje labiau sąmoningesni lietuviai ir jie mato, kad iš jų yra atimama ir duodama ukrainiečiams ir tai ne tai, kad vien tai
vyksta humanitarinė forma, bet ir per tas teisės, socialinės išmokas, kada vietiniai praranda ir jų vietas užima ukrainiečiai. Ir lenkai pasipriešino tam, ūkininkai priešinosi ir va, tas konservų propagandistas, atsargos pulkininkas Malinionis kliedė, kad kažkokie tai Lenkijos ūkininkai va, pradėjo kovoti. Ir kiek aš žinau, net buvo ištransliavę tokį naratyvą, kad tai vos ne Kremliaus kontroliuojami judėjimai tarp Lenkijos ūkininkų ir panašiai. Dar klausykime tą nesąmonę ir viskas tada. Nu, žodžiu, yra tie tokie visokie. Tai va, tai ten irgi tokių pačių dalykų yra. Ir nu, situacija sudėtinga. Ir mes esam dabar tokioje, sakykime, laikmetyje, kur gali, pavyzdžiui, po pusmečio, po metų situacija labai smarkiai pasikeisti. Tai mes dabar gyvenam labai sunkiai prognozuojamai, turim labai sunkiai prognozuojamą ateitį. Ir kuo mes daugiau ignoruosim, kad prieš mus jau kariauja, ir kuo mes lėčiau imsimės, arba nes reikia ir tam tikrų ryštingų žingsnių, tuo mes tą neprognozuojamą ateitį, žodžiu, bloginam. Tai va, tai čia irgi tas pats. Na, tiek tų sapalionių iš anos pusės, kartais tikrai reikia paklausyti, kuom jie kalba, kuom jie kvepoja, ką jie masto, kad suprasti, kad iš tikro jau atėjo laikas pasisaugoti, nes vieną dieną mes atsibūsime ir jau bus priimtas koks nors nutarimas ar sukurtas kažkoks tai konservų komitetas, kurie tiesiog bandys neutralizuoti visus kitaip mąstančius ir bus imtasi vienokių ar kitokių represijų. Todėl patarimas Giedrei Gorienei jau pasisaugoti ir matyti tai supranta. Nesvarbu, kokį turinį transliuoja, kokius pašnekovus jį kviečiasi, bet va, atėjęs toks psichas atvirai kalba, kad reikia imtis ryštingų priemonių ir va, užšiaupti tokius veikėjus. Situacija iš tikro yra liūdna. Lietuva sunkiai serga elitas, parsidavęs elitas, va, Landsbergis, Gabrielius perkasi vilas Graikijos salos ir tikrai jų vaikai nekariaus, visada kariauja neturtingų žmonių vaikai ir tai visada buvo, yra ir ko gero ateityje dar tai bus, tai yra liūdna. Bet kažkas turi priešintis, kalbėti apie tai ir būdinti tą vidinį kovos balsą žmonių širdyse. Tai tiek šiam kartui, ačiū, kad klausėte ir saugokit save.